Labas rytas, šiandien gražus sekmadienio rytas ir mes esame Broadway muziejuje. Labai čia įdomiai, gražu, o čia didžiulė tokia salė su paveikslais ir čia visokie yra indai. Indai yra 18 amžiaus, štai vairūs ir netgi 1700, nu 18 amžius, jau 1730 metai, štai paveikslai vairūs. 18 amžiaus va, yra, reiškia, art and travel kūryba. Va čia paveikslas, kėdė, va štai kokie gražus indai. Štai čia jau 21 amžiaus kūryba, paveikslai, čia štai tapytojo darbo toks kambarys, čia štai tokie paveikslai. Va, čia irgi paveikslas, čia jau mes esame trečiam aukšte muziejus, čia labai senoviškas namas, štai tapytojo kambarys su visais jo įrankiais, teptukais, spalvų, eskizais. Sakai, štai jau nupieštas gražus paveikslas. Gražus paveikslas. O čia taip pat studija. Čia irgi studija, tai va. Šitiek čia, aišku, reikia labai lankstytis, nes mes esam tokie kaip palėpėje. Čia. Laiptais einam dabar žemyn. Štai čia va dar vienas židinys, čia tokios lubos, komoda įvairūs, čia jau jų kambarys toksai salė. Na štai. Štai tokia vat aplinka. Čia portretas jaunos moters apie 1630 metai. Tapė Cornelius Johnson. Cornelius Johnson. Čia mes antram aukšte, čia impresionizmas. Nepasakyčiau, kad mane jis labai žavi. Čia 1920. Pirmą amžiaus, reiškia. Nu va, making an impression. Tai va, tokie paveikslai. Vat kas įdomi, mes su Gediminu šiandien kalbame. Pas juos, pas anglus, niekada nebuvo tokių pečių, kaip Lietuvoj buvo, kur močiutės virdavo valgyti špyžiuose, gamindavo jie visada. Ir tas mūsų pečius atiduodavo daug šilumos. Čia jie kurendavo tik tai žydinį. Ir žydinį ant žydinio čia įsivirdavo kažką. Tai, nu, įdomiai. Užtat jie iškirto miškus. Turbūt Anglijoje dabar labai mažai tų miškų yra. Jau neskuriant reikėdavo malkomis. Na, štai va, tai impresionizmas. Štai va tokie paveiksliukai. Na, jeigu įdomu, atvažiuokite čia pasižiūrėti, jeigu kas domisi. Čia šiuo metu vyksta tokia paroda. Matot, kiekvienam kambarį po žydinį, tai čia labai daug reikėjo malkų, kad pakūrenti. O šiluma, tai kol kūrenasi, tol šilta, o užgeso žydinys viskas. Na va, pasibaigė ekskursija mūsų po Broadway muziejų.